Taigi, laba diena visiems susirinkusiems. Šiandien mūsų apskritas stalo tema dar kartą apie sausio 13. Turbūt nėra mokyklos, nėra miestelio, nėra įstaigos, kur sausio 13 nebūtų minima. Ir šiemet tas jau bus 21 kartą. Mes girdėm daug gražių kalbų apie tėvynę, apie Lietuvą, apie meilį savo tėvynį. Ir vis dėlto, iki šito laiko, per 21 metus, kol kas apie sausio 13 įvykius yra išleista tik tais pačiais metais išėjusi knygutė, kur įvykių liudininkai dalinasi savo prisiminimais. Paklausus pas vieną istoriką, kodėl iki šito laiko šitas laikotarpis netyrimas, aš išgirdau tokį atsakymą, kad dar neatėjo laikas. Tai, Audriau, ar dar neatėjo laikas? Na, aš manau, kad laikas yra seniausiai atėjęs ir mes niekada neslėpėm kažkokios tai informacijos, kurią kaip tuo metu įvykių dalyviai ir čia prestavo sėdintis trys laikinosios gynybos vadovybės nariai. Informacija galų galę, kurią turėjo Tomas, dirbdamas tuo metu muitinėje Lietuvos ir matydamas visą situaciją, pats betarpiškai ant sienos, nes tuo metu sumažinom sienos apsaugą. Taigi, visa ta informacija egzistuoja, tai tiek, kad kabinetiniai mokslininkai, kurie labai dažnai bando įtikti vienam ar kitam politiniam vaizdeliui, nenori šitos informacijos surinkti. Aš manau, kad yra būtina atkreipti dėmesį į galbūt svarbiausią aspektą. Šiandien yra bandoma pateikti mūsų visus kaip tam tikrus vargšus, kurie tuo metu buvo mindomi, skriaudžiami, kurie negalėjo nesiruošė gintis, kurie tiesiog buvo užpulti geležinės Tarybų sąjungos mašinos ir kurie tik tai žmonių pasiryžimo dėka sugebėjo išsaugoti valdžią. Mano požiūriu, situacija buvo visai kita. Taip, iš tikrųjų, mes pakankamai anksti žinojom, kad būsim puolami, kad Lietuva bus atakuojama Tarybų sąjungos pajėgų. Mes padarėm tam visus veikimus pasiruošimus, sukviesdami ir sušaukdami partnerius tiek vakarų valstybėse, tiek užsienyje, sutvarkdami žurnalistų pajėgas. Ir mes ruošėmės šitai gynybai, panaudodami labai gerai jau šiandien žinomas pilietinio, neprivartinio pasipriešinimo technikas, kurios turi netgi konkretą autorių, tai yra profesorius Džinas Šarpa. Ir sprendimas dėl šitų technikų panaudojimo buvo priimtas laikinoje gynybos vadovybėje 1990 m. sausio 8 dieną, mums darant pirmą posėdį, kada aptarinėjome, kokios galimybės yra mums laimėti šioje krizinėje situacijoje. Aš noriu pasakyti, kad po to, kai pilietinio pasipriešinimo technikas panaudojama mes, jos labai plačiai buvo naudotos ir Rusijoje pučio 91 metų įvykių metu, jos taip pat buvo panaudotos visų oranžinių, rožinių ir kitokių revoliucijų metu. Ir paskutiniu metu tai, ką mes matėme arabų pasaulyje, kai žmonių masės įsijungusios keisdavo 30 metų stovėjusius politinius veiksmus, tai yra tie patys dalykai, kuriuos mes naudojame kaip labai sąmoningas technikas. Ir paskutinį dalyką, kurį noriu atkreipti dėmesį, jau tada mes puikiai suvokėm, jog prieš mus yra vykdomas informacinis karas iš Tarybų sąjungos pusės. Jie bandė panaudoti rusakalbių masės Lietuvoje tam, kad sukurti konfliktą tarp mūsų, kurios jie vadino lietuviškais nacionalistais, ir rusakalbių gyventojų Lietuvoje, ir pateikti šitą konfliktą kaip pretekstą įvesti TSRS karinės pajėgas ir pakeisti, reiškia, valdžią Lietuvoje. Mes sugebėjome parodyti, kad toks konfliktas neegzistuoja. Tai yra, sugebėjom nuslopinti bandymus sukelti konfliktą tarp rusiškai kalbančių asmenų ir mūsų. Tam naudojomės ir Rusijos demokratų pagalbą. Ir svarbiausia, mes sugebėjome
į Lietuvą suvažiavusių žurnalistų kamerų ekranas parodyti, kas yra tikrasis agresorius. Aš noriu pasakyti, kad jau tada, 91 metų sausio mėnesį, konfliktas vyko ir televizijos ekranuose. Paraleliai buvo transliuojami to pat momento, reiškia, kadrai iš Irako karo ir iš įvykių Vilniuje. Ir žmonės Europoje, žmonės Jungtinės Amerikos valstijos ir stambiausi politikai, matydami, kas vyksta, buvo priversti priiminėti staigius sprendimus, buvo priversti reaguoti. Ir tai, kad tokia situacija buvo sukurta, taip pat yra, sakyčiau, efektyvaus to meto mūsų veikimo rezultatas. Labai dažnai šitie aspektai yra nutylimi, į priekį išstatant herojišką vieno, reiškia, vado figūrą ir už jo matoma, rodoma, reiškia, masė žmonių, kurie neidentifikuojami. Taigi, iš tikrųjų yra laikas kalbėti apie įvykius detaliai. Aš labai atsiprašau, kad nepristačiau apskrito stalo dalyvių. Dabar kalbėjau Andrius Butkevičius, pirmasis atkurtos nepriklausomas Lietuvos krašto apsaugos ministras. O dabar žodį suteikiu Kazimierui Motiekui, aukščiausios tarybos, atkuriamosios aukščiausios tarybos pirmininko pavaduotojui. Bet šiuo atveju norėčiau prakalbėti kaip tuo metu Seimo rūmų komendantą. Jo pamastymė. Leska, tai būtų laikinosios gynybos vadovybės narys, kuris priiminėjo labai svarbus sprendimus. Ar aukščiausią tarybą? Visų pirma, nuo ko mes jau pradėjome. Man atrodo, bus irgi tame kontekste, apie ką jūs norėsite pakalbėti. Dėl to, ar atėjo laikas ar neatėjo laikas. Matot, tie, kurie tvirtina, kad neatėjo laikas, tai reikalinga paklausti, kodėl ar neatėjo laikas ir kada jisai ateitų. Tai aš išvelgiu šį čia du dalykus, arba kompetencijos stoka, arba kažkoks, nu, ne tai kad savanaudiškas, bet Lietuvai kenksmingas noras parodyti tuos faktus, kurie iš tikrųjų buvo ir kuriuos dar žmonės visi ir prisimena. Dabar tas laikas yra negailestingas, nes laikas taip pat ištrina faktus. Ir galbūt tie asmenys, kurie aiškina, kad laikas yra dar neatėjęs, galbūt jie irgi norėtų, kad tų faktų būtų mažiau, galbūt tada lengviau parašyti ar panašiai, bet valstybei, valstybės istorijai, tai be abejo, kad tai būtų padaryta žydų žala. Čia šiandieną susirinkome dėl sausio 13 įvykių. Tai norėčiau pasakyti tiek, kad šitie sausio 13 įvykiai Sovietų Sąjungoje buvo planuojami nuo 90 metų vasaros. Ir šitą yra jau dokumentuota medžiaga, nes matome ir Maskvoje buvo anksčiau. Atsiprašau, ne Maskvoje buvo anksčiau, bet iš Maskvos, kur pas mus buvo atvykusi komisija, kuri nustatė tuos faktus, tai šitie faktai yra labai įdomus ir labai reikalingi tyrimai, kad iš tikrųjų galima būtų objektyviai įvertinti, kas įvyko ir kas dėl to, kaip sakyt, turi būti atsakingas. Nenoriu čia sutikti, bet čia prasideda nuo Gorbačiovo iki pat mūsų asmenų, kurie buvo patraukti atsakomybę, bet taip pat dar turėjo išvengti atsakomybę. Iš kitos pusės, toks įdomus faktas, aš jau čia atėjau prie sausio 13-osios. Man atrodo, kad daugelis žino, tai 8 dieną, dabar sausio, jau čia atskraidinta buvo ta Pskovo desantinė grupė didžiulė ir panašiai.
Ir tą pačią dieną generolas majoras GBB, kaip jisai, ministras to buvo. Rusos gimbos kiesa buvo? Jazovas. Ne, Jazovas. Kartovas buvo. Garčiovas buvo jau pavyzdžiui. Jo pirmas vadovas. Nu tai taip, bet jis paskiau. Paskui jis Rusijos buvo. Nu taip, bet jis tarnavo šitam Kaune, taip? Taip, parodos antro. Taip, Gračiovas. Gračiovas turi tu parodos. Jo, atsiprašau, kad aš čia Gračiovas. Paško Mercedesas. Jo, paško. Tai tą pačią dieną Gračiovas, kaip nebūtų keistai, nors jis vadovavo tai kariniai desantiniai divizijai ir panašiai. Jisai padarė pareiškimą, kad jo kariuomenė nedalyvaus politiniuose šičia veiksmuose, kurie vyksta šiuo metu Lietuvoje. Ir jis tą patį vakarą buvo atšauktas į Maskvą. Tai man atrodo, kad šitokie dalykai rodo, kad mes turėjom didžiulę paramą ne tik tai, tai užsienio ir demokratinėse šalyse užsienio, bet taip pat ir šita parama buvo įvairiausio lygio, kaip sakyt, sluoksniuose pačioje Sovietų Sąjungoje. Dabar toliau, dėl pačios tos gynybos. Man atrodo, kad irgi čia tokie dalykai, kurie iš esmės labai trumpai vyko, trumpą laiko tarpą, ir kuriems buvo ruošiamasi iš anksto. Ir mes irgi jūtom ir žinojom, ir nekartą buvom sušaukę savo pasitarimus Seime, kad reikalinga imtis priemonių, reiškia, kad kaip mes darysim, jeigu būsim užpulti, nes telefonų pranešinėjo žmonės, ir tam tu važiuoja, kur jį važiuoja, kad jau netoli šitos aukščiausios tarybos ten po žemę, tam irgi. Gimsime tam turime, tai irgi jėgų nėra prieš tokią galybę, ginklų taip pat nėra prieš tokią galybę, tai buvo imtasi visų tų priemonių, kurios mums buvo pasiekiamas, tai būtent dezinformacijas. Dezinformacija, pavyzdžiui, viena iš tokių, man atrodo, kad čia mes visi prisimenam. Su mūsų fizikos instituto pagalba mokslo akademijos, jau buvo tada lazeriai, reiškia, naudojami ir panašiai. Tai nežinau, kurie iš jų, bet čia paleido spindulius vakare tada, ir sekančios dienos, reiškia, jau pravdai buvo pranešama, kad būtent aukščiausio tarybą saugomą moderniausiais ginklais ir lazeriniais. Be to, reiškia, nu, aukščiausios tarybos stogo irgi mūsų tenai žmonės sugalvojo, kad malūnsparniai negalėtų nusileisti, tai tenai tokius vyrinus trypus, tokius aštrėlį užgalastus, kad jeigu šoks parašiusiu, tai pasismėgs ten. Arba paskiau pirmam aukštą, jeigu atsibėdė audrių, irgi aš tiesiog, nu, tiesiog garbė, nu, tokie žmonės, tokie širdingumus. Koridorius čia, va, kaip eina, pirmus rūmus čia nuo fontano pusės, tai kairė pusė toks Danilo Lukas koridorius. Ir tenai palubiai žuvims gaudyti tinklas ištemptas, jeigu atsimenu. Ir tas tinklas prisakstytas blizgio šito tokių lydekybių su tokiais gerais kabliais. Tai irgi, reiškia, kada jau eitų tą, reiškia, kariuomenį, ar kaip, tai ten kažkokias dirbės patraukė ir tas tinklas ant jų nukrenta ir tokie būdų jau jie yra izoliuojami, kol jie išsilaisvins iš to ir tos jėdus susilpnės. Iš kitos pusės, tai mes žinome, kad tie visi pasirašymai, ačiū Dievui, žmonės labai ryštingai buvo nusiteikę. Ir net ir padėjo, kad tas jaunuolis buvo pas spaudos rūmų sužeistas, kad žmonės rinkosi prie televizijos centro, paskui prie studijų, prie šito prie bokšto rinkosi. Ir viskas įvyko gan per trumpą laiką. Gan per trumpą laiką. Bet būtent tas pasirašymas, ten kaip buvo organizuota ta
національної всебадаємо з комітету, що прийшли в демократії, не є гукашковські комітету, все це, значить, як віцька стаздара не було ефективі, а тих прийдем, тих росіс, що тут посадити у жудійну організатору, коли було сюди Володявичем, Кришакія, Іркур Бубо, Іш Москвос, Атвіке, Ільгі Лабей, Аукшко Парейгуни, яка Шацінина, то Іш Празі було ще тас. А що у вас? Почало вас, полторички його, кайбі віки, його бої віки, ти горені коло, я почав, а буду гіра, общався лігів, як всякі каренес, медовідес, отстове. Та й матився, кек, рімтає, і то з гадікус були журимо. І матився, ан кек, наличав Горбачогос, бутен, кад ще то сідергос, річки галету, ча Лятиво веєкти, кайп йос, кайп всякі супранти, як да. Tai šitie visi dalykai, mano galvoje, labai yra aiškiai užsifiksavę. Ir, žinoma, aš pats nebuvau be šito. Ir aukšto, man iš vakaro buvo duotas nurodymas ankstyvai išvykti į šitą, į Minską, atsivežti tos delegacijos, kuri buvo siunčiama iš Maskvos. Bet po to, reiškia, irgi prezidiumas mūsų aukščiausios tarybos pirmininkas, tai nurodė, kad važiuos Lietuvai mane Stankevičius, o man Ilga, reiškia, reikėjo važiuoti. Bet aš atėjau tada po Ilgo nebuvimo namuose, kur mes ten Ilgo atrodavom. Ir Jaunis, reiškia, šalia mūsų. Tai jau nusipraus, nusibaudyt ir pasakiau, aš tam stiliką važiuoti. Nu, čia tai tam, tai pradėjo šaudyt. Tai iš karto atsikėlėjau, bet aš atlikau, sunkiausia tarnyba. Nu, po to, man atrodo, kad sunkiausiai ir geriausiai tuos visus duomenys ir apibendrinimus tuos padarė buvęs sveikatos ministras šitas Olekas. Tai jisai tenai buvo užfiksuot šitą visą dalyką ir jisai pirmas, kur pradėjo rinkti tą tikrąją medžiagą. Ir po to mes žinom, kiek buvo žudikai, kiek buvo sužeistų, kiek buvo, kaip sakyti, atkurkusių nuo šitų šaudymų ir panašiai. Tai nors tas laikotarpis labai trumpas. Bet man atrodo, kad pats svarbiausia, kažkiek kas mus domintų, tai žinoma, čia jau buvo finalas to viso pasirašymo, kuris vyko nuo 90 metų vasaros. Tai galbūt, jeigu paskui kas nors įdomesnė, aš išklausyti. Gerai, Kazimieri. Zikrai, mes jau antrį metų grįžtame prie šitos temos, aš turime tai Žalgirio Respublikos Žalgirio pasipriešinimo judėjimą. Ir tarėtais metais, kaip turėjom temą, paaiškia tik tai, kaip sausio 13 matė ir pareigūnai, nes praktiškai tuo metu tai buvo vienintelė Lietuvos tuo metu policija, milicija, kuri vienintelė rimtai organizuota ginkluota jėga. Ir mes tikrai sužinojom daug labai naujų įdomių dalykų. Dabar žiūriu vėl, grįšiu prie to, kad šabloniškai, jau tiesiog tegu iškilmingai, bet šabloniškai kiekvienais metais Seime vyksta sausio 13 minėjimas. Ir atėjo net iki tokių absurdų, kad pavyzdžiui, sausio 13 žuvusių artimiesiai paskambino, štai jums skirti minėjimą 8 vietos, įsirinkit, kas iš jūsų ateis ten yra. Nu ir kad jis taip apmaudu klausytų tokius dalykus. Tuo labiau, kad kalbantis, aš labai pasikartosiu, matau, girdžiu dažnai labai tas pačias pavardes. O šiaip tu sausio 13 naktį tapai Lietuvos Respublikos vicepremjeru, kuris buvo atsakingas už gynybą. Ir štai vienas visiškai iš savanorių, tokių eilinių savanorių, kuriuo teko ruošiantis pokalbį kalbėtis. A kodėl, sako, niekad nepaklausėte Zigmo Vaišvilos? Tai jisgi buvo tas, kuris koordinavo visų tų šaulių, Seimo gynybos, ten policijos veiksmus tuo metu. O tavo prisiminimai ir matymai, kur buvo svarbiausiai akcentai, kurie iki šiol dienos nėra prieš pasisakyti. Ačiū, Gediminai, ir atsiliepiant į Kazimiero motyvus ir argumentus, noriu pasakyti, kad
tikrai buvo labai daug geranoriškumo. Ir tuo metu dar milicija mūsų buvo, skiriasi nuo tarybinės milicijos ir vidaus kariuomenės, tik tai... Atsivaizdžiai. Ir tos pakarvimas. Ir, sakykime, jau sausio 8 susistumdymo metu minioje buvo labai sunku atskirti, kas yra kas. Tačiau, visų pirma, noriu pasakyti, taip, buvo labai daug iniciatyvų, labai daug geranoriškumo ir plūstelėje ir savanoriai, ir po daugybės metų, pavyzdžiui, sužinojau, kad tą pačią naktį mano mama iš Šiaulių, mes tiesiog budėjimo naktis buvo, sovietiečiai įsiusdavo budės žmonės jau nuo sausio 7-8, tiesiog pasirodo irgi buvo to, ko aš nežinojau. Taigi tų iniciatyvų buvo labai daug. Buvo ir milicijos štabas iš pradžių Respublikinėje bibliotekoje, dabar mažoje bibliotekoje, po to mes perkeliame į Teisėsaugos skyriaus pirmininko Jono Prapieščio kabinetą pirmose rūmose. Buvo savanoriškos krašto apsaugos tarnybos, kaip tik tomis dienomis steigiamos štabas Jonas Gečas jam vadovavo, koordinavo. Kazimieras, matyka, į jį susėdavo visos gijos, leidimų išdavimas, aprūpinimas ir maistas ir materialiniai dalykai ir betapiškai laikinosios gynybos vadovybės narys. Tarp kitko laikinoje gynybos vadovybės vadovybė įsteigta sausio 7-8, žinokit, su kokiu sunkumu buvo aukščiausia tik tai prezidiumo iš pradžių sprendimo. Buvo didžiulis pasipriešinimas, nors visi jau jautėme, žinojant, kad kas artėja ir kas bus. Tik po to, po sausio 13-osios, ten, man atrodo, Ignalino vadovybė buvo patvirtinta ir pačios aukščiausios tarybos. Taigi, tų geranoriškų pastangų buvo daug ir tiesiog ir tų iniciatyvų daug ir sukoordinuoti jas visas buvo be proto sunku ir neįmanoma susigaudyti juose. Apie iškastą, kurį jomis organizavo, aš sužinojau gerokai vėliau iš vieno pokalbio su Vytautu Landsbergiu, kai jis man sako, žinai, kad yra toksai paruoštas planas. Buvo visko daug, bet suprantat, kai yra labai daug ir didžiulė yra chaoso grėsmė. Tai dėl to tenka dėkoti ir Dievui, ir mūsų visų gerai valiai, kad vis tik iš to chaoso gavosi tam tikrą tvarką. Ir dabar kalbant net ir apie gynybinius įtvirtinimus, aš manau, vienas iš svarbiausių dalykų tai buvo informacija. Informacija pasaulyje, kas apie tai vyksta. Nes visų žvilgsnį krypo į Persų įlankos karą ir neatsitiktinai Gorbačiovo buvo pasirinkta antpolio data sutampanti su Persų įlankos karu. Todėl informacinis karas tai buvo vienas iš pagrindinių. Todėl kiekvienas žurnalistas atvykęs iš bet kur, kiekvienas diplomatas atvykęs iš užsienio buvo, mes mielai jų laukdavome, nes, nu, negražu taip sakyti, bet jie buvo gyvi įkaitai, bet jie tai darė savanoriškai. Ir tokioje situacijoje negaliu nepaminėti, kaip Kazimieras minėjo apie stogo įtvirtinimą, norom nenorom reikia prisiminti mūsų trumpą bangininkus, kurie savo siųstuvus atsiuntė ten ir organizavo ketvirtame aukšte ryšį su visu pasauliu. Kad papulti į tą ketvirtą aukštą, į konkrečiam ryšiui, aš atsimenu naktį kalbėjusi su Vokietijos kažkokiu ten diskusijų klubu, kurie domėjasi, kas ten vyksta per trumpą bankininkų organizuotą ryšį, tai kad ten patekti į šitą konkretų kabinetą, tai reikėjo, po užkardas, ketvirtas aukštas buvo visas užbarikaduotas baldais visokiam priemonėm, ten kitos ryšio priemonės ten neprasibrauktų iš karto, kad kaip ir Eglė Bučelytė, žinom, televizija laikėsi iki paskutinės minutės, tai kad nenutrūktų tas ryšys. Tuoj pat nutrūkus televizijos transliacijom atsirado Seimo, aukščiausiosios tarybos, atsiprašau, reiškia, parlamentinė televizija, nedidelis spindulių veikusi. Tuoj pat Kauno Sitkūno televizija, Lietuvos televizijos, tai ko negalim nepaminėti to. Radio Relinio ryšio, amžinatilsi ministras, susiekimo ryšio ministras Kostas Birulis organizavo Radio Relinį ryšį ir
gerokai vėliau jau sužinojo apie visų šitų programų perdavimą Rygą, Taliną ir toliau, taip sakant. Tai buvo informacinis karas. Ir aš dabar noriu, grįždamas, pasakyti koordinaciją tarp visų šitų. Taip, tekdavo srėpti aibę nesusipratimų, bet išsirėdant tos nesusipratimus. Ir sunkiausia buvo, kad šitoje nežinioje uždaroje dėžutėje žiūrėti į nežinę. Kai tu turi kažkokį užsienimą, kažką darai, tada lengviau psichologiškai. Kai tu nežinai ir lauki, bet kuriam minutė nežinai iš kur ankojo, tai teko palydėti su mediku pagalba tikrai ne vieną žmogų, kuris kuriam tikrai negerai buvo. Ir su psichika pasidarė. Tokia buvo kasdienybė. Tačiau aš norėčiau pasakyti, kad problema buvo ne kiekvieno žmogaus, o jeigu buvo problemos, tai buvo vadovybės neapsisprendimo problemos. Pavyzdžiui, kalbant apie vidaus reikalų ministeriją, vidaus reikalų ministro Marijono Misiponio visiškas paralyžius po to, kai Umanas kilo tą naktį, vieną parą prieš tai. Ir jeigu ne jo pavaduotojai, visų pirma, Petras Lukertas ir kiti, Vaclavas Zabarauskas, Vitalas Vasiliauskas, bet aiškiai vadovavo štabai aukščiausioje taryboje. Jeigu ne tie pareigūnai, kurie, va, pavyzdžiui, iš didžiulio būrio kursantų, iš visos Lietuvos sumestų, kurie atsidūrė prie televizijos bokšto tarp tankų ir minios, ir jie nubirėjo pusę beliko. O kiti sausio 13-osios medalius ir kitus apdovanojimus gavo už tai, kad jie atsitraukė ir miškelėje ramiai palaukė. Tai aš, pavyzdžiui, buvau asmeniškai kategoriškai prieš sausio 13-osios medalį. Ne dėl to, kad nereikia pagerbti žmonės, bet dėl to, kad jau tada matėsi, kad bus chaosas. Ir mes tą chaosą ir toliau matome, kam įteikiamas, kam neįteikiamas. Tai yra, sakykime, iš vienos pusės tikrai noras įvertinti žmogų, iš kitos pusės nepasiruošimas. Bet dabar dar noriu pasakyti vieną, kaip Kazimieras teisingai pasakė, pasiruošimas buvo iš anksto. Dabar aš matau diskusijas, kaip čia Gorbačiovo pasikviesti liudytojų. Jeigu norim kalbėti apie tiesą, ją reikia kalbėti, bet klausimas yra, o kas po to? O ir Kazimieras sako, dalis kaltinamųjų suolė atsidūrė, sausio 13 byla yra su rezultatu ir Europos žmogus teismas pasakė, taip, Lietuvoje gal ir Lietuvos Tarybų sąjungos įstatymai ir visi atsako pagal lietuviškus įstatymus. Spalio mėnesį spėjom baudžiamajam kodekse įvesti prieš įvykius, neatsimenu, kurią dieną Kazimierai. Jo, baudžiamajam kodekse atsirado atsakomybė dėl antivalstybinių nusikaltimų ir nusikaltimų žmogiškumui. Aukščiausioji taryba sukūrė generalinėje prokuratūroje jo sprendimo sukurtas specialiųjų tyrimų skyrius, kurį populistiškais dabartinės valdžios, nesvarbu ar tai prezidentė, ar tai Seimas, populistiškai pasakytais lozungais panaikintas. Saugumui atimtas iki teisminio tyrimo institucija. Aš Šedvaro klausiu, tai kas dabar vykdys iki teisminį tyrimą karo nusikaltimuose? Kur visi išvaikyti prokurorai, kurie sėdėjo dešimtmečiais ant šitos bylos? Atėjęs naujas, jis kažką sugebės padaryti ir dar be politikų pagalbos išreikalauti kažką. Ir dabar vat, žiūrėkime, Gorbačiovą paminėjo. Pasižiūrim Gorbačiovą įvykius. 90-ųjų gruodžio 1-ą. Ateina, Gruzija anksčiau buvo, 89-ieji, ateina reakcingiausios galimos kandidatūros TSRS gynybos ministra, Jazovas ir Borisas Puga, žinomas Latvijų reakcionierius, žudikas tikrai ta žodžio prasme, stiprinama sudėtis. Permetamos iš TSRS gynybos ministerijos žinios aibė desantinių divizijų į KGB dispozicija. Skaitykit ne kieno kito, o Kričkovo memorialus, kur atviro teksto aprašomi Gorbačiovo veiksmai. Gruodžio ten tokią dieną, antroje pusėje. Pirmas pasitarimas pas Gorbačiovą, antras, trečias pasitarimas dalyvauja visi šitie asmenys ir asmeniniai Gorbačiovo nurodymai, kaip organizuoti
pasinaudojant artėjančių Persijos įlankos karu, kaip organizuoti įvykius Vilniuje. Labai įdomi detalė. Vilniuje ir Lietuvoje Estija kažkodėl šone. Neliečiama ir neplanuojami jokie veiksmai Estijoje. Čia atskira kalba, kodėl. Tačiau noriu pasakyti, Gorbačiovo kabinete, ir tai yra ne mano, o viešai atspausdinti Kručkovo memuarai, KGB pirmininko, iki Alfa grupės dalyvavimo asmeninis Gorbačiovo nurodymas. Pasiimkit gerbiami prokurorai jo memuarus, paskaitykit šitos memuarus ir neliudytojų kvieskit Gorbačiovą, o įtarimus reiškit. Yra atviri prisipažinimai. Ir ne Rusijos prašykit išduoti, o mūsų gerbiamos Europos Sąjungos partnerės Vokietijos, kurioje Gorbačiovas gyvena ir daugiau laiko praleidžia negu Rusijoje. Prašau, darykit, kodėl nedarot? O gal ir dabartinė Rusijos valdžia, tai tą padarytų. Aš kalbu apie šituos dalykus. Ir suprantot, kai mūsų teisėsauga, o dabar tas, kuris chaosas teisėsaugoje vyksta, tai kokia bus eiga? Šeparas man sako, iki teisminį tyrimą karo nusikaltimuose patys prokurorai darys. Tai kiek prokurorai yra Lietuvoje? Šimtai skaičiuojame. Jau dabar be sekretorių, be techninio personalo, be vairuotojų. Tai kodėl iš saugumo vienintelė, ko gero valstybė esam, kuri greitai saugumą iš vis neturės. Man tai toks įspūdis. Gerai, aišku, Zygmai. Gerbiamas Tomai, pats esi medininkų įvykių dalyvis. Ir prie savo aš tada pakviečiau, todėl, kad aš matau tam tikrą loginį ryšį ir testinumą, kadangi po sausio 13 veiksmų, kada buvo planuojamas, kaip kolegos prie stalo kalbėjo, tas beginklis pasipriešinimas. Faktiškai Rusijos valdžia, ta okupacinė valdžia, perėjo prie kitų metodų. Ir praktiškai, aš kaip pasakau, kad medininkų žudynės, kurių įvykių liudininkas esi, to kaip tik ir atsidūrė. Vat, buvo pas aukščiausias taškas, kada žuvo mūsų valstybės pareigūnai, tavo kolegos, draugai. Ir antras klausimas būtų, kada atsiranda vis tokių politinių klaunų iš visokių fronto organizacijų, ar neišgirsim kartais, kad ir medininkose tave tavo kolegas ir žagūnį pasienėti vėl nušovė sėdė? Aš norėčiau pradėti nuo antro klausimo jūsų. Tai jau tais pačiais metais jau buvo daroma per Respublikos redakciją tokia žygį į Lietuvą skirti tokia idėja, kad ten pareigūnai buvo, ne pareigūnai, tokie, nu, tokie gauje, kurie ten gėrė ir panašiai, kažkokie liudininkų atsirado, kurie nešiodavo atsėti postą vertinę. Toks labai kryptingas veikimas, aš reikia realiai žiūrėti, kad po sausio 13-osios mūsų priešai nekurie dingo. Taip ir vidiniai priešai atsiranda, kas pasako apie sausio 13-ą, kur yra nufilmuota, kai yra tūkstančiai liudininkų ir knygos parašytos, atsiranda, kas pasako, kad į savus šaudė savi. Ir man labai tas yra, matosi, laukiamo kažkur kitur, kitoje šalyje arba net vos Europos Sąjungoje. Niekas nenori gadinti ryšių su tuo, kas teikia energetinius resursus, realiai taip žiūrėti. Taip, apie medininkus, tai tuo labiau buvo pakankamai daug spaudojų įvairių pranešimų, atsiliepimų. Ir šitas Rusijos nenoras bendradarbiauti su Lietuvos žiniasklaida, su Lietuvos teisėsauga, būtent šito byloje liudija, kad realiai sakant, mažai kas pasikeitė, ir Lietuva visą laiką yra prieš tokią galimybę trupučiuką prapulti visą laiką. Ir kai aš klausiau gyvenų prelegentų ir atsiginėjimų, kaip buvo, tikrai buvo tas didelis geranoriškumas, kai visi stengiasi dėl bendro dalyko. Buvo aiškus
buvo aišku, ką sakyti žiniasklaidai. Buvo aišku, kad reikia kažką daryti. Dabar šitą situaciją, aš manau, kad visai nėra aišku, nei ką daryti, nei ką sakyti, nes nėra jokios politinės valios. Aš manau, kad Lietuva neturi politinės valios. Ir galbūt mes, kai šnekame apie tos vadinamus didvyriškus vaikus, iš tikro tai žmonės turėjo aiškiai viltį ir aiškiai savo sąžinę, kad jie kažką darė, ką galėjo. Ir aš noriu pasakyti trupučiuką apie tą antrą klausimą dar. Ir nereikia, kad ten dauguma didžiulė darytų. Aš stebėjau, kai pradėjau šaudyti sausio 13-ą, buvau sąjūdžio savanoris, bet tą dieną pasidariau išeiginę. Ir iš balkono pamačiau, kad tai aukštųjų vyksta jie bokštą, nes netoli vienu, lūdynuose. Tai mūsų namas yra, buvo 9 aukštis, 3 laiptinių. Tai mes daugiau žinome, apie 3-4 šeimas dalyvavo tose įvykiuose. Iš tų daugelių tų būtų. Taip pat buvo maždaug 2 šeimos, kurios dalyvavo mūsų priešų gretose. Visi kiti buvo nesisprendę. Tai Lietuvos tas stebuklas vis dėlto užteko gana mažo procento pasišventusių žmonių. Ir Vilniuje ta didžiasias minės sudarė vis dėlto iš rajono atvažiavę daugumą žmonių. Ir tas įvyko tas stebuklas. Bet tom ir tau neatrodo, kad yra toks pasakymas, kad vat, krizinės situacijos gimdo Napoleonus ir tavo pasakymas būtent apie įvykius prie televizijos bokšto, kad vat, nieko nevadovaujami žmonės patys tapo gyva barikada ir tais Napoleonais, šiuo atveju kaip karvedžio sinonimais, ir nebuvo čia tas stebuklas, kad jie ėjo patys lindo po tankais, stengė sustabdyti nieko nevadovaujami, be jokių vadų. Ir čia va buvo mūsų tautos pagrindinė tos nakties jėga. Svarbiausia, aš kaip dvasininkas galiu pasakyti, ne tiek materija, kur neaišku labai svarbi, bet dėl to svarbiausia, tai dvasinis apsisprendimas, turėti aišku planą, bet vienas kitą savo šalį ir panašiai. Tai va, nuo to pasideda politinė valia galbūt. Iš jo formuojasi ne tiek iš tų, kas apsimoka, nesimoka šiuo momentu, ne tai kažkokių tai būtų. Kaip filosofai sako, kad sprendžiamus išorinės priežastys yra. Bet ir labai svarbu, ko gero, svarbiausia dvasinė pusė. Bet su dvasinė pusė mes visi žinom, mes esame vedę vyrai, sakysim, labai lengva sugriauti dvasinį kažkokį ryšį, o po to sakyti labai sunku. Taip ir su mūsų dėlto, dabar tas dvasinis ryšys, aš manau, kad yra gerokai, samoningai net yra augiausia. Ir taip, sausio 13 yra pradžia, galbūt medininkai yra pabaiga to prievartos. Tai vėlgi, tai yra, sakysim, ta pasieniečiai ir muitininkai buvo 2 organizacijos, kurias mažai kas skiria dabar. Tai pasieniečiai buvo be ginklų, nes neturėjo jų. Bet buvom su uniformu ir turėjo vėliau atsitavoti. Ir mūtininkai toliau buvo vėginkų. Tai vat, matot, kai yra Vilniuje vyksta veiksmai ar Kaune, tai užsienio žurnalistai stebi minios gėdą, lietuviškas dainas arba religinės giesmės. O ten niekas nepagėdos, kaip ir pridomiško. Tai va, tie keli žmonės, keli vyrai, ir ten viena neturėtų pas mus buvo, reikėjo rasti viduje savo to sprendimą, kad kodėl aš toks kvailys esu šitoje vietoje. Gediminai, jūs dabar šitoje vietoje, sako, buvo žmogus pasienyje, miške, aš to pasakysiu. Kai tapau vyriausybės nariu, čia gal kitą parą, atsiradau vyriausybės rūmose, vidutinėse užsienio ministerijos rūmose, kai tuščia, nyku ir nejauku ir baugu buvo,
visiška tuštuma. O čia pat už 400 metrų, kitoj pusėje Lukiškio, aukščiausioji taryba, kur žmonės, kur širdis, kur viskas yra. Ir tuo požiūriu yra labai svarbu suprasti tų žmonių, kurie buvo pasienyje. Tai ne vienos dienos įvykis, nei sausio 13, nei rugpjūčio, nei Liepos 31 Medininkų įvykis. Tai buvo, kaip pasakyti, visi suprato ir suvokė, kad Lietuva turi identifikuoti kaip valstybė save ir turi sienas turėti. Ir nesimbolinės, o ginklų legaliai ir fiziškai praktiškai neturėjo. Tai va šitie žmonės buvo, kaip pasakyti, savo pasiaukojimu ir pasiryžimu atsispindimu ten. Ir patikėkit, atsimenu, ateina Šustauskas po įvairinio saločių posto išdaužimo pas mane vyriausybę ir sako, mes ten kauniečiai turim ginklų ir mes parodysim, atsistosim saločių poste, nemoka čia mūsų pareigūnai to daryti ir panašiai. Tai man pusantros valandos teko įtikinėti, kad vis tik svarbiau yra ne parodyti ginklą vieną, o vis tik rasti tą sprendimą. Ir po Medininkų įvykių Valerijonas Valickas atėjo pas mane. Sarazinu, ką darome? Kaip va dabar Tomas tokia situacija, čia atskira istorija, kaip Tomas liekėm ir kaip vienintelį liudytoje, ne tik medikų pagalbos klausimas buvo. Bet kaip dabar elgtis, va, kitą dieną į tą patį postą, siūsti žmonės ar nesiūsti? Ir sėdėjom vienas prieš kitą, jokio valios, politinės valios nėra ir turėjom su Valerijonu nuspręsti, sakau, 5 paras nevynioti. Ir ten, ir kitur. O paskui, dėja, teks grįžti. Ir skiriamoji riba, kai jau visi didvyriais tapo, tai yra rugpjūčio pučas Maskvoje. Valerijoną Vilicką dar kartą sutikau šią vasarą, praeitą vasarą. Jisai sako, Zimene, įsivaizduoja, kaip sunku iki Maskvos pučio buvo, turint net pinigų, nusipirkti vagonėlį, kuriame bet viskas tai įvyko. Mie bijojo parduoti už pinigus vagonėlį. Po pučio, oi, tarnybas į valdininkus kiek pasipylė, vagonėlių tik pirkit ir visą kitą. Va čia yra skiriamoji grandis. O dėl ko OMONas buvo? Čia yra esminis dalykas. Kai pasaulis pamatė, kad reguliarioji kariuomenė puola civilius, televizijos bokštas, aukščiausiai taryba, tada iš anksto paruoštas OMONo variantas Rygos ir Vilniaus buvo paleistas į eigą. Palygi ir vidaus, čia ne kariuomenė reguliariai, čia lyg vidaus. Rygos OMONas dėja dar lapkričio mėnesį viešai prisistatinėjo kaip būsimo TSRS prezidento Gorbačiovo elitinis būrys. Tiesioginis pavaldumas TSRS vidaus reikalų ministerijoje. Gerai, tada leisiu, už tai, kad mūsų laikas šiek tiek ribotas, bet aš tau tada tęstinumą pasakysiu tik vieną pavardę ir vieną valstybę. Golovatovas, Austrija. Čia, aš prašau, bus galima klausti, ar ne, ar čia nes spaudos konferencija? Kada baigės mūsų laikas? Ai, tik tada, tai tada mes, atsiprašau, važiuoju. Mes pabaigsim. Dar 15 minučių. Nu, nebent jau labai trumpą vieną. Aš pusvalandžių, kaip buvo parašta spaudos konferencija, mes pusvalandžių, kaip visada užsisakėm, grubai mes turim čia. Tai jeigu galėčiau paklausti, labai trumpai. Vieną klausimą, darom išimtį. Tik kažkas kas galėtų atsakyti, nes jūs pradžioju užsiminėt, kad problema yra, kad nėra dokumentuota sausio 13, ar ne, kad nėra išleista knyga, aš blogai supratau. Ir iš visą knygą, tik viena knyga. Nu tai va, tai gal galite atsakyti, kokia yra problema dėl to ir kas dėl to atsakingas, dėl to dokumentavimo. Bet mes apie tai visą laiką tik ir kalbam. Aha, bet nelabai, matot, surišot vieną, tai gal galite kas nors atsakyti, kokia yra ta problema su dokumentavimu ir kas turėtų tą padaryti. Matot, aš pasakysiu. Tik tai sekundėlę, kad mikrofoną. Aš pasakysiu tokį dalyką. Sekundėlė. Nes mes buvom pačias spaudos konferencijos, kai buvo pristatyta. Ne, čia yra apvalas stalas. Bet buvo paraštas spaudos konferencijos. Atsiprašau. Tai va, apie tą dokumentavimo problemą, kokia čia problema ir kas turėtų tuo pasirūpinti. Ačiū. Matot, jeigu atsakyti klausimą, kas čia kaltas, kodėl tik tai viena knyga išėjo ir nedaugiau, tai reikalinga žinot, kam buvo pavesta ir kas apsijėmė šitą dalyką. Tas knygas arba smulkiau aprašyti kokį tai dokumentų rinkinį išleisti ir panašiai. Tai šiandieną apie tai mes kalbėti negalime, bet man tik tai
norėčiau pabrėžti tai, kad nėra iniciatyvos nei iš, iš valstybės institucijų pusės, nei iš mokslo institucijos pusės, pusės, nei iš kitų. Pavyzdžiui, juk šitie dalykai turi būti finansuojami. Man atrodo, kad nu, iš valstybės visko reikalauti irgi galbūt būtų per daug šiandieną sunku, bet pavyzdžiui, jeigu privatus kapitalas prisidėtų prie to, arba net ir iniciatyvos imtųsi, kad tokia knyga išeitų, man atrodo, kad atsirastų norinčių. Atsirastų, tik tai žinot, vėl kitas klausimas. Kiek aš žinau, iš tų pačių mokslininkų pusės mes matome irgi tendencija tokia, kad skirtingai nušviesti šitos įvykius. Ir dėl to jų viduje taip pat vyksta kažkokia tai nu, priešprieša. Tai taip, kad vis viena, kol gyvi tie patys žmonės, o kaip gerbiamas Tomas paskirt kiti, tai tada galima kažkokia tai autentiška medžiaga surinkti. Bet kada jau jie jau išnyks, tai to autentiškų, tai man atrodo jau sunku, bet būtų jį ieško. Tai jau tokie dalykai. Aš gal, klausykit, labai konkrečiai, bet man ir dalyko. Žiūrėkit, esminis dalykas yra apie oficialius dokumentus. Liudytojų parodymai labai būtini ir labai svarbus, ypač baudžiamoji byloj, bet oficialūs dokumentai. Ir atsakant į jūsų klausimą, pagrindinis dabar dalykas yra ne tik liudytojų apklausos, kurios svarbios ir baudžiamojoje byloje ir istorikam, bet oficialūs dokumentai. Sausio 7-8 įvykius tirti buvo sudaryta aukščiausios tarybos komisija. Yra jos medžiaga, sausio 13 įvykius, taip pat yra sudaryta komisija, yra jos medžiaga. Ir ji beje tyrė ne tik veiksmus prie aukščiausios tarybos ir joje, bet ir vyriausybės rūmose. Pernai dar kartą gynėjų konferencija, Seime vykusio gynėjų konferencija, sausio 12, kreipėsi oficialiai Seimo vadovybė, kur dar kartą šitos medžiagos. Gautas atsakymas dingusios, ką mes jau žinome. Tai jeigu dingsta valstybinių komisijų medžiaga, tai kiek reikia prokuratūrai viešų paaiškinimų, kad turi būti pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl to. Kiek reikia kartu į Seimo vadovybę kreiptis, kad jis susirūpintų, o ne tik parašytų raštelį. Nesvarbu, buvo kreiptas į signatarų klubo vardu, Seimui vadovavo socialdemokratai ir tada LDP dar vadinasi, dabar kita Seimo vadovybė. Koks skirtumas? Tu esi Seimo vadovas, tu atsakai už tai, tai tau turi rūpėti. Lygiai tokia pat situacija yra su dalim vyriausybės dokumentų šito laikotarpio, aš turėjau minį Kazimieros Prunskienės vadovavimo laikotarpis. Ir lygiai tokia pat situacija yra su vidaus reikalų ministerijos dokumentais, filmuota medžiaga, nuotraukomis. Nes vidaus reikalų ministerijos pareigūnai, 7 skyrius ir kiti, viską filmavo, fotografavo, dokumentavo, viskas dingė. Turim ministrę pirmininkę buvusią, Kazimierą Prunskienę, turim ministrą Misiukonį buvusią, turim aukščiausios tarybos Seimo vadovybės. Dėkit medžiagas ant stalo, traukit, netraukia prokurorai, ką jūs veikiat, kiek reikia viešų paaiškinimų. Tai tada kitokia būtų eiga ir sausio 13-osios byloje. Tarp ponas Tomas norėjo, ne? Taip. Apie tai, kodėl reikia... Labai trumpai, taip. Jo, panoramiškai jums. Aš bijau, kad istorija nebus parašyta apie sausio 13 dėl labai tokių aiškių priežasčių. Rimti istorikai ir neima jokio įsakymo, nėra be to jo užsakymo rašyti istoriją apie tos dalykus, kurie dar vyksta, kai yra politiškai, yra slidus arba, reiškia, dar vyksta teisiniai tyrimai. O kadangi teisiniai tyrimai, matau, aš jau visą laiką vyks, nes yra byla, kaip, reiškia, prieš žmogiškumą,
nusikaltimas įvardinta, tai aš bijau, kad kadangi bus amžina byla ir žinai, niekas neparašys ir tos istorijos apie sausio 13 ir po to sekančius įvykius. Taip pat apie medininkus. Manau, kad nėra valstybėje politinės valios ir dėl to Lietuvos priešam tokiu, mes turim neužmiršti tokio žodžio, kad valstybė turi ir savo priešų. Nuo to tik geriau. Ir jau prasida kalbos, kad visą šaudė į savus. Kiek? Svarbu ne tiek faktai, kurie vienaip ar kitaip yra fiksuoti, nors kaip sako kolegai, dalis yra pamesta, bet svarbi yra sprendimų logika, ryšiai, kodėl buvo priiminėjami vienokie ar kitokie sprendimai, kodėl mes elgėmės taip, o ne kitaip. Ir šie sprendimų pagrindimai, jie dingsta kartu su žmonėmis. Blogiausia, kad valstybė nėra suinteresuota tuo įvykiu, kada iš esmės gimė tikrosios prielaidos nepriklausomai valstybei atstatyti. Nes jos gimė kartu su sausio mėnesio įvykių pergalė, mūsų pergalė Lietuvoje, kuri iš esmės pradėjo griauti Tarybų sąjungą. Kas tą turi daryti? Na, pradėkime pat pradžių. Tą turėjo daryti bet kuris išveikusių prezidentų, dėl to, kad tai yra mūsų valstybės pagrindinis pristatymas pasaulyje. Na, vėliau, žinoma, tai turėtų būti vyriausybių reikalas, tai turėtų būti atskirų ministerijų klausimas, kurios turėtų surinkti šitos duomenis. Na, kai tai yra nedaroma, žinoma, tokio darbo turės imtis visuomenininkai, galbūt netgi ir mes tiesioginiai tų įvykių dalyviai. Gerai, tai mes tada Audriu tęsim pokalbį ir aš grįžtu prieš savo klausimą, kurį padiktavo vis tik tai Tomo pasisakymas apie įvairias dujų kainas Europoje, apie visokius sandus, apie tokius pragmatiškus valstybių santykius nežiūrint. Bet mes juk įstojom į NATO, mes esam Europos Sąjungos nariai ir visada tikėjomės, kad čia egzistuoja kažkoks teisingumas, ir štai dabar Golovatovo atvejais. Kada nusispjau ten visiems tas mūsų lietuvėlės aukas, sausio 13-osios, visas bylas. Vat svarbu dviejų valstybių, Rusijos, Vokietijos, dujų kainos vakarų Europai. Aš manau, kad mes susidurėjom su situacija, kai mūsų pačių tam tikras kaimietiškas naivumas, kai Europos Sąjunga mes laikėm gerų dėdulių kūtų, arba kažkokia tai visuomeninė organizacija, kuri užsiima lapą. Na, sakau, mes laikėm, tai aš turiu mūsų valstybės vadovus, kurie užmirštami pasiklausti visuomenės įkišamus į šitą Europos Sąjungą ir privertė Lietuvos Respublikos parlamentą viens po kito priiminėti tokius sprendimus, kaip reiškia, parašai po Europos Sąjungos konstituciją, kuri iš karto numirė po to ar Lisabono sutartim, net gerai to lygo neperskaitė. Tai problema yra čia, kad mūsų valstybė neturi vadovų, kurie veiktų mūsų valstybės interesų labui, o turim žmonės, kurie veikia Jungtinių Amerikos valstybių departamento arba reiškia, Europos Sąjungos atskirų valstybių interesų labui. Čia yra problema, o ne klausimas sugalvoti. Tačiau aš noriu grįžti prie šito pagrindinio klausimo ir šiek tiek pakomentuoti kolegas, nes vis tik įsivaizduoju, kad tai yra tam tikra prasme istorinis įrašas. Šiaip ar taip, tai sėdi Tomas Šernas prie šito stalo, kuris yra betarpiškas įvykių darybis ir mes trys vienoje vietoje laikinosios gynybos vadovybės nariai, kurie atsakom už savo žodžius. Taigi pradėkime nuo to, kai yra sakoma, kad niekas nevadovavo prie, reiškia, bokšto, žmonės veikė stipiškai. Arba kai kalbant apie parlamentą ir parlamento gynybą, vėl susidaro vaizdas, kad ten veikia savaveiksmiai kelios organizacijos. Tai aš noriu įnešti kelis štrichus.
Pradžioje apie situaciją prie Bukšto. Kadangi mes žinojom, jog Bukštas bus atakuojamas ir žinojom, kokiam pajėgom bus atakuojamas, tai kvietėm prie Bukšto atvykti žmonės. Tenai prie Bukšto jau laukė grupė mūsų aktyvistų, kurie turėjo instrukciją suformuoti iš atvykusių žmonių žiedą aplinkui Bukštą. Tas ir buvo padaryta. Ir kaip tik dėl to, kad šitas žiedas egzistavo, tarybiniai kariškiai turėjo lauštis per žmonių žiedą stovinčio aplinkui Bukštą. Jie buvo tiesiog priversti panaudoti jėgą, kas ir buvo fiksuojama visose pasaulinėse SMI, kurios tuo metu veikė Europoje. Kitaip šnekant, jie buvo priversti parodyti savo tikrąjį veidą. Na, pačiame Bukšte buvo įvesta grupė iš vienos pasienio užkardos. Rokiškio pasienio užkardos, kurie turėjo labai aiškią instrukciją. Neleisti priešininkui ramiai ir taikiai įeiti pro įėjimus į Bukšto patalpas ir priversti juos lauštis jėga. Jeigu nepavyktų šitą uždavinį įgyvendinti, jie privalėjo deblokuoti priešgaisrinės apsaugos įrangą ir ten tos įrangos pagrindų buvę inertinės dujos turėjo nusileisti užpildyti Bukšto visas patalpas ir neleisti ten įeiti priešininkui. Ir taip pat neginkluoti. Ir taip pat neginkluoti. Taigi, kadangi atsirado išdavikai ir įvedė alfa grupės žmonės pro atsarginius įėjimus į pačio Bukšto teritoriją, pirmo uždavinio mūsų žmonės neįvykdė, tačiau antrasis buvo įvykdytas. Tai yra, priešgaisrinė įranga deblokuota ir kaip tik tai dėl to, kad visas Bukštas buvo užpildytas inertinėmis dujomis, tas kelias dienas priešininkas negalėjo naudotis televizija. Na, kad būtų aiškumas, jog situacija buvo valdoma tiek, kiek mes tuo metu pajėgėm, ir uždaviniai, kurie buvo įvykdyti, jie leido kaip tik tai mums laimėti situaciją spaudos priemonėse ir padaryti poveikį vakarų ir rytų gyventojams. Kalbant apie aukščiausią tarybą. Buvo sekanti vadovavimo hierarchija. Buvo laikinoji gynybos vadovybė su jos nariais. Po laikinąją gynybos vadovybę buvo trys grupės pagrindinės, kurios buvo įtrauktos į gynybą. Tai yra vadovybės apsauga, tuo metu iš esmės saugojusi pirmininką Vytautą Landsbergį ir kai kurios vyriausybės narius. Antra, tai buvo krašto apsaugos vadovas Artūras Pučius. Antra, tai buvo krašto apsaugos departamentas. Krašto apsaugos departamentas turėjo savo štabą, kuris veikia koordinuodamas mūsų pajėgas. Mūsų buvo daugiausiai tenai. Štabui, jeigu departamentui vadovavo aš, ir tai štabui mano pavaldume vadovavo Gečas, ir po štabu buvo trys pajėgos. Buvo pasienis, mes laikėme tuo metu aukščiausioje taryboje 1000 uniformuotų su juodomis uniformomis pasieniečių. Iš viso tuo metu pasienyje mes turėjom 2000 žmonių, tai 1000 buvo paliktas ant sienos, betarpiškai dirbant. Visų įvykių metų mes nenuėmėm sienos apsaugos ir demonstravom, kad valstybė egzistuoja, o 1000 žmonių buvo parlamente. Antra, tai buvo apsaugos junginys, kurį tuo metu sudarė 400 žmonių, ir buvo karininkų ir puskarininkų kursai, kurie buvo mūsų suformuoti, ir tai buvo mūsų, sakykime, geležinis aktyvas. Ir trečioji grupė, kuri taip pat buvo koordinuojama, tai buvo visokios savanoriškos pajėgos. Tuo metu tai buvo šauliai, kaip visuomeninė organizacija, afganistaniečiai, medžiotojai, visuomeniniai aktyvistai, kurios taip pat reikėjo įtraukti veiklą, organizuoti. Su šitais žmonėmis dirbo taip vadinamas lauko gynybos štabas, kuris koordinavo visus atvykstančius asmenis, siekė, kad nuolat prie parlamento būtų karšto maisto, arbatos. Čia labai daug prisidėjo tuometinės Vilniaus savivaldybės žmonės, konkrečiai ponas Jonas Urbanavičius, kurį visą tai gerų žodžių atsiminam. Ir kartu su pasieniečiais veikė ir muitininkai. Juos čia reikia įjungti kaip vieną grupę, nes taip pat muitininkų buvo parlamente. Taigi situacija, kiek mes sugebėjom tą daryti, jinai buvo pilnai kontroliuojama. Ir tik tai problema tame, kad žmonės, matydami kiekvienas iš savo atskiro kampo, pasakoja epizodus, kurie šiolą klausant gali atrodyti kaip tam tikro chaotiško veikimo pavyzdys. Bet noriu,
noriu patvirtinti ir teikti, kad tai, jog parlamente per, sakykime, pakankamai ilgą laiką, sakykime, pusę metų, neįvyko nei vieno nelaimingo atsitikimo. Nebuvo sušalta šūs, nebuvo užsidegta, nors ten buvo laikoma ir sprogmenys, ir degiosios medžiagos. Buvo daugybė žmonių atvykstančių iš gatvės, bet niekas nesusirgo, nebuvo užkrečiamų ligų. Tai rodo, jog situacija buvo kontroliuojama. Juk laikyti pastate ekstra kokius 3,5 tūkstančio žmonių, negu tai buvo numatyta. Ir dar maitinti. Ir dar jos maitinti, vis tik buvo pakankamas organizacinis iššūkis. Taigi, kalbant apie šitos dalykus, aš manau, tai reikia paminėti ir atiduoti garbę ir visiems techniniam darbuotojams, kurie padėjo įgyvendinti šitą uždavinį. Buvo nedidelės išimtis, jeigu galima. Taip, žinoma. Kaip ten sakoma, viskas sklandžiai. Tai pas mane atėjo tas reikalų valdytojas. Samajauskas. Sako, gerbiamas Madeikas, ką daryti, sako, jie to krašto apsaugos, reiškia, tie kariai, sako, Rusija atidarė šaudyklą, sako, ir man sušaudė šitos vamžės vandentigas, sako, bėga vanduo, bet ten labai greit mes likvidavom, tada ir panažiai. Bet taip pat net ir tokie, nu, koviniai pratimai tokie buvo, šaudimas, iš tikrųjų buvo ruošiamas ir buvo ruošiami žmonės, kurie pirmą kartą gyvenime ginklą rankose laikė. Nu, tai ten, žinot, iš to safko tenai mažo kalibro, ten šautuvėliai, ten tozai, arba tenai pistoletai. Ir medžioklės parduotuvė. Ir dar reikia paminėti Vidaus Baldišiaus vadovavimas, Lietuvos bankas skiria ginklus, o vidaus reikalų ministras Misiukonis, kai reikėdavo išmušti, pavyzdžiui, Vytauto Landsbergio apsaugai, nors vieną pistoletą, tai čia buvo kryžiaus keliai. Paskui už tai praganė sandėlis. Bet aš pasakysiu, po sausio 13, atrodo, kad tą patį rytą, o gal sekantį, dabar negaliu prisiminti, žinau, kad labai staigiai iš Kauno, reiškia, mano pažįstamas atvežė visą maišą ginklų, medžiotojų šautuvai, irgi ten smulkaus kalibro, visokie vienas maganas, ir iš kur jis ten ištraukė, ar ką. Žmonės ir jau pradėjo vežti. O tada atsimena, tada prasidėjo, reiškia, nepriklausomybės gynybai rinkti, reiškia, tos lėšos ir panašiai. Tai šitą aš tai atsimenu labai puikiai išeitą. Birutė mano, tame padėjėje, sako, ką daryt, sako, čia atvežė visą maišą, sako, amunicijas. Čia jau legalizavimas, tarp jau darysiu. Gerai, kadangi aš atsiprašau, bet noriu dadėti šitą vieną štiką. Be abejo, ginklai buvo didžiausia problema. Ne tiek jų buvimas ar nebuvimas, kiek galimybė, reiškia, juos demonstruoti ir demonstruoti, reiškia, mūsų pasirengimą kautis ir gintis ginklų pačiame parlamente, jeigu būsim puolami. Bet aš noriu paliesti ir kitą aspektą. Bet stengiantis nepanaudoti. Aš noriu paliesti ir kitą aspektą. Na, labai dažnai yra kalbama, pasieniečiai neturėjo ginklų, buvo neginkluoti. Na, taip yra todėl, kad žmonės į vieną vietą suplaka įvairius laikmečius, įvairius laikotarpius. Iš tikrųjų, ginklo problema yra tame, kad jį panaudojus arba panaudojus jį provokatoriui, tu gali sukelti tokias politinės pasekmes, kokių nelaukia. Ir štai tuo metu, kolegos puikiai prisimena, mūsų pagrindinė problema buvo neleisti išprovokuoti konflikto, koksai buvo bandomas, buvo sukeliamas, pavyzdžiui, Užkaukazės Respublikos. Ir tos konflikto linijos ėjo su Baltarusija ir su Vilnija. Ir bandymų sukurstyti Vilnijos lenkus ir Baltarusius prieš mus buvo pakankamai. Taigi, kaip pats galbūt toks ryškiausias epizodas, rodantis, kad vis tik ginklų buvo, tai yra Baltarusijos pasieniečio FIAS žuvimas, kada Baltarusijos milicininkas mūsų teritorijoje išsitraukė į ginklą ir pradėjo šaudyti Lietuvos pasieniečius. Tai specialiai paruoštas žmogus, kuris saugojo mūsų pasieniečius, sėdėdamas tam įruoštam apkase specialiai, iš medžioklinio šautuvo nušovė šitą milicininką FIAS.
Po to mums teko labai sudėtingai reguliuoti konfliktą su Baltarusijos. Ir tik tai ir iš tikrųjų Baltarusijos vidaus reikalų ministerijos ir reiškia, to metinio pirmininko Šuškevičiaus dėka mums pavyko tą konfliktą sureguliuoti. Čia ir tik tai gerbiamas Kazimieras Motieka daug pastangų padėjo prie šito konflikto reguliavimo. Aš dar užgintą žargonę, kaip jis reguliavimo kainą. Taigi, einame toliau. Sekantis žingsnis tai buvo gintaro žargonės žuvimas, kaip atsakas į Fieso situaciją. Ir netgi prokuratūroje kai kada siejo ataką prieš švedininkus su gintaro žargonės žuvimu ir su Fieso aplinkos galima sekančią ataką prieš Lietuvos pasieniečius. Taigi aš noriu pasakyti, kad mūsų sprendimas labai kietai reguliuoti ginklo, reiškia, ne tiek panaudojimą, bet net aplamai buvimą, nes mes negalėjom pasitikėti visais žmonėmis, nes neaišku, kada iš kur koks žmogus galėjo ateiti ir kokiam žmogui galėjo būti padarytas poveikis. Buvo politinis sprendimas. Tai nebuvo vien tik tai, noras vaikiškai, braviuriškai vaikštinėti su šautuvėliais, reiškia, tankų ir sudėtingos karinės technikos panosėje. Ir šitą reikia suprasti, buvo politinė valia, kuri davė konkrečius rezultatus. Ir užbaigdamas, aš noriu pasakyti, kad pagrindinis klausimas, kurį mes tada sprendėm, tai kaip atskirti kvailį nuo provokatorius. Mes turėjom daugybę, reiškia, patriotiškai nusiteikusių asmenų, ir tarp jų buvo tokie, apie kuriuos pasakoja Zigmas, kurie siūlėsi panaudoti išsitrauktą savo piškalą iš kažkur tai ir pamokyti jam nepatinkančius omonininkus ar kariškius. Pakeisti nieko nemokyti mūsų pasieniečius. Ja, tačiau nei vienas iš tų žmonių nebandė spręsti politinių problemų. Gerai, aš jau atėjau, kadangi laikas į mūsų į pabaigą, Kazimierai. Jo. Čia Zigmas palietė labai tokį įdomų ir labai opų klausimą dėl sausio 13 nedarė. Kada buvo svarstoma aukščiausia taryba, reiškia tas to sausio 13 medalio įkūrimas, ir buvo idėja iš pradžių tokia, kad tai yra ne valstybinis apdovanojimas, bet yra atmintinis medalis, kurį irgi įteikia, reiškia, aukščiausia taryba ar tuo metu ar kas nors. Kita, bet irgi valstybės vardu, bet ne valstybės apdovanojimas. Ir mano tokia nuomonė, aš ją gyniau ir posėdį, kad jų išleisti reikia masiškai. Reiškia, per sąjūdžio, reiškia, šitas rėmimo grupės, rajonas, tie žmonės, kurie važinėjo, jiegi žino sąjūdiečiai. Reiškia, kad jie turėtų šitą medalį turėtų kaip atminimą, suprantat, savo šeimose, kad neapgaila tų žmonių, suprantat. Paskui padarė, jis kažkaip tai tapo valstybės apdovanojimu. Suprantat, ir tada prasidėjo, reiškia, čia teikia, aš padariau ten tokius dalykus, ten kitokius, klausykit, dabar įgavo kažkokias, tai suprantat, labai neaiškias formas šitas apdovanojimas. Nes jinai praeitą mėnesį irgi sausio 13 medalių buvo apdovanojimas. Jau kada sausio 13, aš nežinau, jau kiek metų jau čia praėjo. Ir dabar dar atsiranda šitie, tai žinot, kiekvieną kartą, kai pagalvojau, kad čia kažkur tai labai didelis, kaip sakyt, toks yra procentas ar dalis tokio netikrumo, netikro nusipelnimo. Aš noriu pasakyti, kad jau apdovanojimo žmonės jau yra įsienai įsumerimę ir, reiškia, yra įvairių pastangų, yra krašto apsaugos bičiulių organizacijos, yra kultūrinės organizacijos, kurie susijungia ir įsteigia tokį apdovanojimą nevyriausybinį už nuopelnus Vilniui ir tautai. Reiškia, mes su tos komisijos sudėti ir mes pradedam jau antrį metą ir apdovanojimas yra dviejų laipsnių ir mes bandysim, jeigu mums kas man padės, visai žiūrėtus savanorius, kurie važiavo, kurie juos apdovanoti, mes jau padarome. Ačiū Tomai, nu ir Zigmai, kadangi laikas baigės, tai tavo paskutinis žodis. Ok, iš vienos pusės visų pirma noriu padėkoti žmonėms už tai, už kiekvieną jo
apsisprendimą, buvimą, ar tai pasiėmė, ar tuo metu prie aukščiausiosios tarybos, už kiekvieną padėkoti naudingą informaciją, pavyzdžiui, gaudavome iš Linksmakalnio, rusai man atnešė Kazimiero pavyzdžiui ir kitų pokalbius su amžinatilsiu Lozoraičiu, instrukcijas, kaip daryti, kad rusai nefiksuotų šitą. Turėjom Audrius, galbūt ir Landsbergis, tai žino informacijos šaltinį, kurį ir šiuo metu dar nenorėčiau garsinti, žinojom įvykius valandomis ir dienomis, iki pat tiesa sausio 13-osios, nuo tada nutrūko šitas ryšys. Ir apie tai reikia šnekėti, ir kaip tokie žmonės yra nustumti ir neįvertinti. Tačiau svarbiausia tuo metu buvo, ką aš noriu pasakyti, padėkoti Tomui už pagrindinę, ko gerą mintį. Mes šnekam apie istoriją, tačiau visada vertinam per šios dienos įvykių prizmę. Nėra Lietuvoje politinės valios pristatyti Lietuvą, ginti jos interesus. Golovatovo įvykis yra tiesiog labai šauni, labai šaunus pavyzdys, kuris parodė, kuo mes kvėpuojame, kad mes nebeturime ne vieno ministro, kuris gali su Rusijos ministru šnekėtis kaip lygus su lygiu, o tik tai peradresuojame visus klausimus Briuselį, galbūt ten išspręs kažkas kažkada, nesvarbu, tai dujų klausimai, ar atominės energetikos klausimai, ar Golovatovo išdavimo klausimai. Tai tas ir yra, kad politinės valios nebelieka ir kuo toliau mes tampame provincija nesirūpinanti, Europos provincija nesirūpinanti savo ateitimi. Todėl atsigrėždami į sausio 13, aš manau, mes turėtumėm kiekvienas savęs paklausti, vis tik ką galim padaryti, kaip to man sako, kad nors keli tie procentai vis tik priverstų ir tuos, kurie yra valdžioje, mąstyti apie valstybę. Dar turiu paskutinį žodį. Ja, ne paskutinis, bet paskutinis. Aš noriu akcentuoti, kad iš esmės tai buvo ne mūsų pralaimėjimų, bet mūsų pergalės valanda. Mes žinojom, kad mūsų pulstos yra pajėgos. Jie žinojo, kad mes žinom apie tai. Vyko konfliktas. Ir šitame konflikte iš esmės TSRS smogė labai didelį smogį pati savo. Kodėl aš tą sakiau? Visų pirma, tai kariuomenė, TSRS raudonoji armija, prarado savo veidą. Ir po to daugybė TSRS karininkų rašė mums laiškus, siuntė mums savo ordinus, atsisakydami jų ir demonstruodami, kad jie negali būti dalis tokios gėdingos organizacijos. Kiekė juos paklausė, kad pačiau atveju? Ne, lygiai tą patį tas pats vyko su TSRS komunistų partija. Daugybė žmonių po to išstojo, negalėdami būti žudikiškoje organizacijoje. Ir tai buvo masyvus procesas vykęs ne tik Lietuvoje, bet visoje TSRS teritorijoje. Toliau, tai buvo didžiulis akstinas visoms demokratinėms jėgoms Europoje ir pasaulyje spausti savo vadovybės, ateiti į pagalbą Lietuvai. Be šito, kas buvo pamatyta apie mūsų situaciją sausio įvykių metu, žinoma, nebūtų buvę Islandijos skelbto Lietuvos valstybės pripažinimo. Ir pagaliau, tai buvo didžiulis stimulas visoms demokratinėms jėgoms Tarybų Sąjungos teritorijoje ateiti į pagalbą mums. Tie, kurie atsimena, tai buvo masė įvairių protesto bangų, pradedant Maskva ir baigiant Vidurinės Azijos Respublikoms žmonių, kurie atėjo mums į pagalbą. Aš noriu pasakyti, kad be šitų įvykių nebūtų nei pučio gynybinių barikadų Maskvoje, ir žinoma, nebūtų buvę ir TSRS žlugimo tokiam pavidale, kokiam jisai įvyko. Taip, būtų buvęs kitoks žlugimas, bet tada TSRS būtų nuleista ant bėgių ir būtų paversta nepriklausomų valstybių sandrauga. NVS abreviatūra kaip tik laiko iš to laiko. Taigi, šie įvykiai Lietuvoje tai didžiulis lūžio akmuo, ties kurio keitėsi pasaulio istorijos kryptis. Ir tik tai suvokiant, jog tai ne mūsų skausmo diena, o mūsų pergalės diena, galima teisingai įvertinti tai, ką mes darėm ir
kaip mes veikiame tuo metu. Ačiū visam už pokalbį. Tarp kitko, kas